Bet ką ir žmonėm turiu pasakyti, nu tai čia grynas susitarimo reikalas, aš manau. Nu, ta prasme, laisviau. Nu, jeigu žmogus, kitą kartą baisu paklausti, ar ne? Nu, nesąmonė. Nu, tai jeigu gyveni su žmogum, turi ateiti ir kalbėtis. Kalbėtis yra apskritai, turbūt vienas geriausių vaistų santykiuose. Sveiki, šiandien su jumis nebegėda LT tinklalaidė Sultis ir aš Julija Šatkauskaitė. Kas mėnesį kartu su pašnekovais aš nagrinėsiu temas susijusias su santykiais, seksualumu, įvairiais sekso pobūdžiais, na ir savęs pažinimu. Nebegėdos tinklalaidės Sultis galite rasti Spotify, iPhone Podcasts, Podbean ir YouTube platformose. Šiandien mano tinklalaidė yra apie analinį seksą. Ir iš tikrųjų aš galvojau, kad aš pačią pirmą savo tinklalaidę darysiu apie analinį seksą, bet man labai nesisekė. Aš rašiau įvairiam pašnekovam. Visi žmonės tik tai susiemo už galvos, oi ne. O Jėzus, čia kažkoks siaubas yra baisus. Pasakiau mamai. Sakau, mama, darysiu tinklalaidę apie analinį seksą. Jis tik tai, oi. Ką tu darai, vaikė? Sako. Bet man rodos, kad analinis seksas yra dalykas, kuris labai populiarėja. Žinau, kad Amerikos kultūroje jisai ypatingai yra išaugęs. Aš manau, kad mūsų šalyje taip pat jisai po truputėlį darosi nebe toks tabu. Ir man rodos, svarbu yra pašnekėti apie šitą temą, kad žmonės, na, jeigu jau užsiemo šitą dalykų, tai turėtų kiek įmanoma daugiau žinių ir kad galėtų sėkmingai įgyvendinti savo kažkokius užmojus. Tai šiandien su mumis yra seksologas, knygos pokalbėje apie seksą autorius Viktoras Šapurovas ir mano kolega, nuostabus aktorius ir komikas Vygandas Vadeiša. Vygandas yra mano begaidystės mokytojas. Mes buvom kursiokai ir tais laikais, ypatingai tarp merginų, mes dar tikas buvom kuklesnės, tai Vygandas buvo tas žmogus, kuris galėjo baisiausius dalykus šnekėti. Jis galėjo daryti Two Girls, One Cup referensus ir vis tiek kažkaip mielas išlikti. Dėl to aš iš tikrųjų labai norėjau, kad jis dalyvautų su mumis laidoje, nes norisi šitą temą aptarti kultūringai ir su humoru. Okay. Tai pirmas mano klausimas yra, su kokiais stereotipais apie analinį seksą mes dažniausiai susiturėm? Yra įvairūs stereotipai ir, nu, pirmiausia, kad turbūt daugumo žmonių yra neigiamas požiūris į analinį seksą. Kitas dalykas, kad tai yra vyro homoseksualių seksas. Ir, nu, kad nešvaru, čia ne, kažkas tokio negerai. Ir žinoma, kad gali turėti neigiamos įtakos tam asmeniui, kurio analinė anga tam naudojama. Nes iš tikrųjų ta anga, jinai tam nėra skirta. Jeigu moters lyties organai, tai jie yra numatyti, kaip kad ten viskas yra priderinta, o analinė anga yra tam neskirta. Taip, tarkim, nu, nėra lubrikacijos natūralios, ar ne? Lubrikacijos nėra ir, nu, iš tikrųjų, tas švaros klausimas, jis iš tikrųjų iškyla, nes tie, kas užsiima analiniu seksu, tai jie turi tinkamai pasiruošti, išsiklizmuoti, išsivalyti gerai, bet kuriuo atveju ten bus mikrobai. Aišku, tie mikrobai, jie nėra tokie, kaip čia pasakius, jie nėra tokie neįprasti, ten yra žarnyno lazdelė, kurie ten normai gyvena žarnynė, ta žarnyno lazdelė, jos yra blogai, jeigu per daug yra, tarkim, nu, kur maudosi, ežeruose ir panašiai. Va, tai, ežeruose? Ežeruose. Ten būna daug žarnyno lazdelių? Jeigu būna, tai tada uždaro paplūdimį. Nu, kai būna, nieks ten nekakojo, bet tiesiog, jeigu daug žmonių maudosi, tai automatiškai kažkiek nusiplauna ir po maudimuko yra, reiškia, išeinama anga taip pat. Nu. Tiesiog yra, kai labai daug žmonių, tai va taip gaunasi. Šlapime nėra žarnyno lazdelės, yra, reiškia, yra žarnynė.
Na, va, tai dėl to yra, kai ten karšta labai, jinai taip linkus daugintis. O šiaip jinai žarnyno lazdelė, jinai atlieka svarbias teigiamas funkcijas. Jinai sudaro nemažą dalį tiesiog išmatų svorio. Jeigu aš prisimenu, nuo ketvirčio iki trečdalio. Gamina vitaminus kai kurios. Na, va, tai yra, atlieka tam tikras svarbias funkcijas. Tai, va, tai ta anga, jinai tiesiog net anatomiškai nėra tam skirta. Tai palaukite, tai sakykime, ten su eities atveju, tai ką mes tas ir žarnyno lasteles išvalom, taip sakant, ar kaip? Žarnyno lasdelė yra mikrobas. Lasdelės. Na, tai, nu kaip išvalom, tai ten išsiklizmuoti galima ten, kad nebūtų išmatų. Nes ten po išeinamąją angą, reiškia giliau, ten yra tiesiog žarnos ampulė, taip vadinama. Vat yra tokia kaip ir tarpinė, tokia, tarpinis išsiplėtimas, po to vėl yra raukas giliau, reiškia vienas raukas, kur išeina manga, o kitas truputį giliau yra. Tai va, tai tiesiog mes išplauti, kad ten nebūtų žarnyno lazdelių neįmanoma, nes mes su žarnyno lazdelėm gyvenam visą gyvenimą, kai gimsta labai greitai, jau vaikas žarnyne turi ir tai kaip ir sugyvena su organizmu žmogaus. Paprastai netrukdo tą žarnyno lasdelį, nes svarbu, kad per maistą nepakliūtų. Tai jau ten tada negerai. Kaip suprantu, tai yra skirtingos erdvės, reiškia, yra tiesioji žarna, kurioje paprastai laikomos yra išmatos. Taip. Iki to laiko, kol jos jau tada pasirengusios pašalinti ir tada jos persikelia į tą ampulę. Ampulė yra skirta tam, kad žmogus, kaip kad galėtų sulaikyti išmatas. Mhm. Ampulė kaip išmatų neturi būti, reiškia, ampulės yra aukščiau ir, reiškia, jūs ten susikaupė, pradeda nervinės galonėlės spaust, tada žmogui atsiranda poreikis nueiti išsituštinti, o per tą ampulę praeina tuo metu ir vėl po to kaip ir, gal likučia kokie lieka. Mhm. Vadinasi, šiaip jau išeinamojoje angoje yra tuščia. Taip, ten likučiai kažkokie yra, šiaip tai tušia, aišku, giliau, jeigu pasiekti, ten galima pasiekti tą tiesią žarną ir per ampulę praeiti, tai neilga, ir ten galima giliau pasiekti. Tiesiog tai išmatavimai, jie tam nenumatyti, yra per mažiai išmatavimai, kad netitinka vyro varpos dydžio. Mhm. O pats klizmavimas, jisai turi būti su kažkokiu, tarkim, su druska. Su imbier. Kavos yra klizmavimas. Kaip su vandeniu, galima, tarkim, žvakutę įsidėti arba vaistus išgerti, kad išsivalytų. Visien turbūt reikalinga, tai yra svarbi higieninė procedūra. Reiškia tuo met, kai yra reikalinga laisva tiesioji žarna. Uh-huh. Dar kalbėjom apie stereotipus. Tai ar skiriasi, tarkim, stereotipai, kurie labiau vyrauja tarp moterų nustatyti, nukrypti į analinį seksą ir kurie labiau yra tarp vyrų? Nežinau, tarkim, ar vyrai mano, kad moteris, kurie užsiema analiniu seksu, jau yra kokia nors laisvo elgesio, ar moteris labiau yra tokio požiūrio? Šiaip tai analinis seksas daugiau mano domenimis yra daugiau mėgėjų yra vyrų tarpe. Ir, tai žinoma, kad homoseksualos asmenys, jie turi čia dvi pagrindinės formos, tai viena iš formų yra būtent analinė, kaip praktikuoja mylėtis homoseksualus vyrai. Vat, o su partneriam, reiškia, porose, šeimose, irgi pasitaiko norinčių, vyrų norinčių turėti analinį seksą su savo partnerė, su savo žmona. Tai tokių moterų yra gerokai mažiau ir paprastai moteris pasipiktina, kad, sako, tai yra natūrali vieta, kur skirta mylėjimuisi, tai ko tu ten lendi. Vat. Nors yra priežasčių, dėl ko kai kas tais laikais, kai nebuvo kokybiškos kontracepcijos, tai visai logiška buvo
pasinaudoti tą angą, pavyzdžiui, kontracepcijos tikslais. Na, va, ir kai kas sąmoningai tai darė ir tuomet yra kaip ir abipusis sutarimas ir galima taip suderinti, nu, kaip orgazmo tai nebus žinoma. Nors šiaip išeinama anga, tai yra įdomi vieta ir ten yra daug jautrių galūnėlių nervinių. Ir ta vieta yra prisilietimui, glamonėm, jinai jautri ir galima tam tikrą susijaudinimą sukelti, reiškia, vienai par kitaip liečiant patinkamai. Tai tik tai kitas dalykas, kad, nu, tarkim, moralinis kontaktas nelabai įmanomas, sunkiai įsivaizduoti, kad kas norėtų, jeigu su lyties organais moralinis kontaktas įmanomas, tai jau šitos vietos moraliniu būdu liesti nelabai kas norėtų liežuvį ir lūpom. Kadangi, reiškia, nu, tokia vieta kaip ir, nu, pati nešvariausia, kaip ir laikoma. Nu, bet. Mhm. O dar kalbant, tarkim, apie tos nusistatymus neigiamus, kaip jums atrodo, nu, be abejo, yra fiziologinės priežastys, kad žmonės galvoja, kad tai yra nešvaru, arba, nu, ir ko gero yra tam tikrų, vat, tų žarnyno lazdelių, dar kažko, kas kitų nesąja. Mikrobų, ten mikrobų daug yra. Bet ar yra kultūrinių kažkokių tai priežasčių, tarkim, ar religinių priežasčių? Nes, tarkim, aš tą patį girdėjau variantą, kad žmonės užsiema analiniu seksu. Merginos, kurios nenori prarasti nekaltybės, užsiema analiniu seksu, nes tokiu būdu jos išlaiko nekaltybę. Aš irgi tokių girdėjau dalykų, kaip gandas toksai sklando virš Lietuvos, turbūt ir viso pasaulio aplinkui. Bet čia gal jūs buvot palietę tą temą apie tą nekaltybę ir klausimas, ar vyrai dar vis nori tos nekaltos mergaitės vaidilutės, tai nemanau, kad čia, žinai, dabar tas laikas, kai labai jau reikia saugoti savo. Nu gerai, Vygandai, o jeigu kalbant jau apie šiuos laikus ir, pavyzdžiui, nu, nekalbėkime apie dabar, bet tarkim, įsivaizduok, kol dar nebuvo į santykius su savo žmona. Kaip tu žiūrėdavai merginas, kurios buvo griežtai nusistačiusios prieš, pavyzdžiui, analinį seksą, oralinį seksą, bet šiuo atveju analinį seksą? Koks tavo požiūris buvo? Mes apskritai, mes su požiūriu, nu, sakykim, paimkim, nubraukim 15 metų, ar ne, grįžkim į 15 metų ir mes. Tau jau vien yra smagu būti, jau vien kažką laimėti yra, nu, be galo didelis laimėjimas ir nešiotis tai gali paskui sėkmingai visą gyvenimą, kaip pirmą, antrą ar ten trečią, sakykim, ir tu tikrai tada taip būdavo. Tie juokeliai būdavo tos netgi gal ir kažkokios tai patyčios, kažką tai sužinojus ar ne mokyklai, kur kaip čia, per ką, nu, ta prasme, kas, bet viskas gerai. Matai, kaip vaikystė yra toks pažinimų, ne vaikystė, nu, sakykim, paauglystė yra toks pažinimų metas, kur tau vis tiek viską reikia ir patirti, ir pajausti, ir suprasti, ir kas tave domina, kas tavęs nedomina, nes. Nu, jeigu žmogų traukia, vis tiek tai yra kažkoks tai tas laikas, kur viską reikia pažinti, ar ne, reikia patirti pirmąją meilę, pirmąjį išsiskyrimą, pirmąją ten, sakykim, sueiti, jeigu ir ten esi nekalta ar ten nekaltas, tai tokios awkward situacijos jų yra daug, kai esi paauglys ir manau, kad visą tai tiesiog reikia pragyventi, o kad ką. Tuo metu dar net nelabai tas ir internetas, aš, ar gal jau buvo, nežinau, bet jis netiek buvo plačiai pasiekiama, netiek buvo, dar atsimenu ir visus tos VHS'us ir visą kitą, kur gaudavom kažkokį, tai tą patį Tinto brasą, bet tenai niekas apie tai nieko nešnekėdavo. Viskas atrodydavo ganėtinai normalu ir tai ten net kartais atrodydavo, kad vyrai ten tiesiog prieina be nieko, va, taip, va, prie tų moterų. Tai toks, nežinau, nu, o kaip žiūrėdavom į tas merginas, nu, buvo ir ten čiulpikiam vadindavom, ir kaip kitaip, nu, ta prasme, tai tiesiog būdavo normalu. O dėl kažkaip, va, su analiniu seksu, kažkaip aš nieko tokio ir ne,
nepastebėjau, gal taip neišsidavė, gal visi taip pabandė uodegas pabrukę, paskui vaikštą ir tiesiog nekalba apie tai. Nu, nežinau, aš su, būtent su analiniu, kad taip paauglystėj nu, nebuvo. O paskui, kai jau subrėstam, tai subrėstam. Nu gerai, nu, bet va, tu aktorius įsivaizduok. Grįžti namo kokią tai kožną vakarą, dukra kur nors pas senelius išboginta ir žmona sako, žinai ką, aš noriu pabandyti analinį seksą. Kokia būtų tavo reakcija? Gerai, nu, bet kaip sakėt irgi, va, amžius vyrui yra, kaip sakant, didelis priešininkas, tai nu, vis, nežinau, jeigu čia sugalvos kokių 60, tai jau sakysi, ai, gal aš einu į garažą, gal aš porą malkų supjausiu ir bus ramu, bet jeigu kažkada dabar, kodėl ne, mes gyvenam, mes turim kažkokius tai bendrus požiūris, čia yra mano žmona, jeigu mes nuspręstumėm bandyti, viskas gerai. Aš esu tas, kur viską, sakykim, nori mėginti, čia reikia, bet vis tiek reikia abipusę sutarimą, taip nėra, kad į vienus vartus maždaug muši, tai pas mus, mes kartu ir sprendžiam problemas gyvenimiškas, tai turbūt ir šita bėda, jeigu tokia būtų, jeigu jau labai ten norėtųsi, aš manau, kad viskas gerai, mes susitvarkytumėm. Bet ką ir žmonėm turiu pasakyti, nu tai čia grįna susitarimo reikalas, aš manau. Nu, ta prasme, laisviau. Nu, jeigu žmogus, kitą kartą baisu paklausti, ar ne? Nu, nesąmonė. Nu, tai jeigu gyveni su žmogum, turi ateiti ir kalbėtis. Kalbėtis yra apskritai, turbūt vienas geriausių vaistų santykiuose. Hmm. O dabar apie, vat kalbėjom apie patį tą neigiamą nusistatymą į analinį seksą. Kaip jums atrodo, ar tarkim, ar tai yra viena iš priežasčių, kodėl daug žmonių yra nusistatę ir prieš homoseksualus, kad tai yra tam tikra homofobijos priežastis, kad tai, vat, jeigu aš manau, kad analinis seksas yra purvinas, tai reiškia, į visus. Ir žmonės nešvarus, ir čia iš taip, visi, taip, čia va, šeikniniai vaikšta. Čia šiaip logiška tikėtis, kad kadangi tai vertinama kaip nešvaru, tai tada ir homoseksualus santykiai, nors aš jau minėjau, kad homoseksualai vyrai, jie praktikuoja ne tik analinį seksą, yra kitos galimos abipusė masturbacija, reiškia, arba oralinė forma. Va, tai, bet žinoma, va, tas yra kaip ir nešvarumo toks simbolis. Bet lygiai taip pat nu, tuo pačiu analiniu seksu jų galima užsimti švariai, tai yra prezervatyvai, yra tas be, pats taip, va, taip, taip. Apsiprausimas, išsivalymas, taip. Ne? Žinoma, tai galima tinkamai sutvarkyti. Nu, šiaip aš pasakyčiau, kad seksas yra dalykas rimtas. Aš tai vadinu trigubų džiaugsmu, tai yra, kai vienas džiaugiasi, kitas džiaugiasi ir abu džiaugiasi. Vat ir iš tikrųjų tai yra aukščiausias meilės taškas dviejų žmonių. Ir tuomet visa tai, ką jie, aš visiškai pritariu, jeigu jie sutarė, kad jiem abiem tai tinka, tai aš manau, kad jie tikrai turės iš to džiaugsmo. Čia pasinerk ir bandyk, nu Jėzų nepatiks, taigi pasikalbėsi. Nu, kitą kartą ir maistas ne visas pagamintas abiem skanus, tai žinot, bet valgom kažkaip, vis tiek pavalgom. Tai. Na, plamai yra seksų įvairovė, tai, nu, kai apie seksų įvairovę mes pirmiausia galvojam apie formas, reiškia vaginalinio ir reiškia kitas formas, reiškia lytinio akto, bet jeigu abiem partneriam tinka, tai reiškia yra gera forma. Svarbu nieko nekankinti, nieko neversti. Mm. Jo, kas nutinka natūraliai, tas gerai. Gerai, o jeigu, nu, va, taip natūraliai susitarėt, kad išsimėginti tau suteikti analinį seksą, ar dabar tai sudėtingiau tau atrodo, ar kaip tik paprasčiau? Aš nežinau, kaip reikėtų gal su Viktoru pakalbėti, kaip yra atliekamas ten, sakykime, prostatinis masažas, ten prostatos masažas, bet aš neįsivaizduoju to, nes dar kol kas neteko, bet taip nujaučiu, kad ties kokiais taip 40, 50 galbūt jau ir teks, tai tada gal aš sužinosiu kažką daugiau gyvenime. Bet kol kas iš šventorių aš žmonių neleidžiu, yra sėkmingai uždarytas ir saugomas visas relikvijos vietoj. Tai nežinau, tokio kažkokio labai didelio noro,
Nu, neturiu, vat, kažkaip netrykštų, kad kažkas ten pas mane pasibelstų. Aš turiu teoriją, nes iš tikrųjų pastebėjau, kad bent jau mano kažkaip bendravimo rate, jeigu vyrams kažką užsimena apie tai, kad galima tą prostatos masažą, visi daug labiau pašiurpsta, nes galbūt tai yra retesnis kažkoks tai atvejus mūsų, reiškia, mūsų visuomeniai. Tai aš turiu tokią teoriją. Aš pastebėjau, kad iš tikrųjų vyrai daug labiau mėgsta užsidaryti tualete, atsiversti žurnalą, ten praleisti 30-40 minučių. Tai yra kažkokia šventa malonumo vieta jiems. Ir aš manau, kad jie iš tikrųjų yra išsigandę, kad jiems va, tą malonumą sugadins. Pasvapa, kaip? Nu, truk ten kažką, žinai, įplėš, dar kažkas. Nu, žinai. Viktorai, padėkit, gelbėkit. Nu, šiaip tai, iš tikrųjų, kadangi išeinama anga yra jautri zona ir spausti iš savęs išmatas, tai čia Freudas pastebėjo, kad yra vaiko vystymosi analinė fazė tam tikra, reiškia, yra maždaug metų dviejų amžių, kai vaikas jau pratinamas prie sėdėjimo ant poduko ir jam gali net savotiškai būti malonu, reiškia, spausti iš savęs išmatas po truputį, vat, kadangi tai yra jautri zona. Vat ir tiek, tai sunku pasakyti, kodėl jinai yra jautri, kaip žmogaus organizmo raida nulėmė, kad ten jautru būtų. Bet taip yra ir to, reiškia, to naudojamasi, vat, tai dėl to, aišku, ir homoseksualus vyrai, jie kažkiek tai gali, reiškia, tie, kurie naudojasi analinių santykių, reiškia, šitą formą naudojasi, tai bent jau viena aktyvi pusė, tai tikrai gali patirti džiaugsmą, nes vyrai, kaip žinia, jie neturi kitos, reiškia, vat, nu, jie turi tik tai burną ir išeinamą angą, daugiau neturi organų tinkamų tam. Tai jie ir naudojasi ir jie gali taip ir pasitenkinti. Aišku, vėlgi apie orgazmo kalbą neina, kadangi orgazmas tikrai nekyla, čia ir itin retas atvejis. Bet tai gali būti nu, tam tikras susijaudinimas, malonus pojūčiai gali būti vis tik tai. Žinoma, tam reikia treniruotis, kadangi nu, kažkiek reikia, kad tam tikrom procedūrom reikia išplėsti tą angą, kad jinai galėtų būti, reiškia, daugiau sustraukinėtų ir platesnė kažkiek būtų. Ir, aišku, galima pakenkti, ten yra hemorojinės taip vadinamos venos, ten galima atnešti žalos, ypatingai jeigu ten labai agresyviai naudotis. Aš irgi dabar besidomėdama šitą temą perskaičiau straipsnį, kuris gal, nežinau, ar jisai kažkiek buvo grįstas ar ne, bet kad yra moterų, kurios nepatiria orgazmo ir reiškia, pabandžiusios būtent analinį seksą, kažkaip iki jo atkeliauja. Ar tai jeigu jau jom taip yra, tai reiškia, taip yra. Nes orgazmas yra tokia sudėtinga konstrukcija. Vienas dalykas, kad reiškia poveikio į zonas, ir čia yra irgi, kaip minėjau, jautri zona, bet svarbiausia, tai orgazmas konstruojamas yra galvos smegenys, ypatingai moteriai. Na, vat, ir jeigu jinai kažkaip labai tai pritarė, labai įsivaizduoja kažką, labai jai ten malonu, galbūt dar ir nuneštumo saugo, nereikia kontraceptinių priemonių naudoti, tada tai nebijo. Gali būti ir labai teigiamas priėmimas. O kokių keiščiausių arba jukingiausių mitų esate girdėję apie analinį seksą? Nu, aš, pavyzdžiui, girdėjau mitą iš vieno savo buvusio partnerio, kad jeigu mergina su tavim užsims analiniu seksu, tai tada jinai jau tavęs niekada nepaliks, čia jau visam gyvenimui santykį. Kas, ne, aš manau, negirdė. Visiškai nesąmonė yra. Neteko girdėti. Aš va tokią esu girdėjusi ir iškloju, nu kokiu dar yra. Galbūt stipriausias mitas, kad tiesiog galima pastoti tokiu būdu, jeigu į žardyną pakliūdo sėklą.
Va. O iš tikrųjų, jeigu žarnyną pakliūna sėklą, tai pastoti neįmanoma, bet jeigu jinai dėl netinkamos priežiūros iš tiesios žarnos, jeigu išsilies, tai jinai gali pasiekti atitinkamai. Ten gulint, nesusitvarkius, gali pasiekti ir makštį. O tada jau žinoma, ir pastojimas įmanomas, bet iš tiesios žarnos pastojimas yra neįmanomas. Mhm. O dabar kalbant apie žmonės, kuriuos traukia analinis seksas, jūs kalbėjote apie va, tą freudinį vystymosi stadiją. Ar yra kažkoks specifinis tipažas žmonių, tarkim, va, jūsų praktikoje ar pastebėjote, kurie yra labiau linkę? Nu, aš asmeniškai to nepastebėjau, kad būtų kažkoks tipažas ypatingas. Pats Freudas tai laikė, kad žmonės, kurie turi išreikštą tą analinio seksualumo, vaikystė turi analinio seksualumo išreikštą formą, tai analinis seksualumas yra daugiau susijęs su turtu, su pinigais. Reiškia, kad noras užsidirbti, bet ir vėl tokių plačių išvadų ir statistikų nieks neveda, bet čia buvo jo tokia fantazija, kad vat, tie, kurie užsilaiko labai ilgai sėdė ant podukų vaikai, po to, reiškia, jie ir suaugę, jie mėgėja sėdėti, reiškia, ilgai tualete, skaitydami laikraščius ir žurnalus ir išlieto spausti iš savęs išmatas, kad jie linkė daugiau prie pinigų. Aha. Čia buvo jo tokia teorija. Čia geras, oi čia geras. Čia stipru. Oi. Dar iš tų tokių klausimų, man rodas, yra viena iš priežasčių, kodėl žmonės mėgsta arba gali domėtis analiniu seksu, nes jis yra vat, būtent ta pati nešvarumo arba tabu tema, kad paprastas mylėjimas jis yra toksai, nu, jis yra gražus, švarus, bet kartais žmonės nori būti tokie, nu, išdykeliai, kaip pasakyti, noti, aš nežinau, kaip išversti. Taip, suprantu. To tokio, reiškia, nu, galbūt šiek tiek kitas rolės prisimti. Pritarė, ne? Nu, taip, aišku, nu, taigi, irgi sakau, tas mėginimas, jisai neturi baigtis taip tiesiog, kad mes ten 16, 17, iki 18 viską išsibandėm, ar ten kitas iki 20 viską išsibandė ir jau viskas. Ne, nu, turi būti kažkoks tai augimas, atradimas ir visa ką. Tai aš manau, kad tikrai tas pats analinis. Aš nesakau, gal kada dabar, manau, kad ne, artimiausių metų su žmona nemėginsim, bet o ką žinai, o gal pavyzdžiui po 50 metų, tiksliau ne po 50, bet 50 o gal man subloks, o gal aš pavyzdžiui pasidarysiu tas, kuriam vidurio amžiaus krizė visai dūdė, aš galvą nusipirksiu Porsche ir sakysiu, va, man dabar tik tai šitą reikia. Mm. Tai toksai, nu... Šiaip tai jūs čia taip pat pasiūlė tokį įdomią mintį. Kai kurie žmonės vaikystėje susidūrė su stipriu tėvų moralizuojančiu spaudimu. Ir taip gali atsitikti, tai psichoanalitinė literatūrai, kaip susiformuoja netikrasis aš, kai tėvai reikalauja vienokio elgesio, o vaikas pradeda svajoti apie kitokius dalykus. Ir tarkim, fanatiškai reiškia tikinti žmonės, religingi labai reiškia reikalauja labai griežtai, reiškia tvarkos ir švaros tokių jokių lytinių santykių. Tai, ir kaip atsvara gali būti kai kuriem jų vaikam, gali susiformuoti kaip atsvara, reiškia polinkis į kažką nešvaraus. Va, daryti taip, kaip draudė. Mhm. Šiaip aš esu dažnai irgi mačiusi patarimus ten kokiuose nors žurnaluose ar dar kažkur, kad ilgai santykiuose esantiems žmonėms patariama išbandyti analinį seksą kaip kažkokią tai naują mėgamojo patirtį. Ar jums atrodo, kad tai gali būti naudinga? Klausyk Vygandai. Matot, sekso įvairovė, vat Kamasutros 600 pozicijų,
tai sekso įvairovė tarnauja tam, kad neprailgtų. Kad kaip ir, kad tu su tuo pačiu partneriu ir vis kažkokia nauja pozicija, va ten kelios pozicijos per tą patį meilės aktą. Ne, tai nors ten analinio sekso kaip ir nerekomenduoja, bet kai kurie žmonės, jeigu jie sutaria, kad tai yra bus jų įvairovė, tai jie, aišku, gali tai praktikuoti. O jūsų kolegų ir šiaip seksologų bendruomenėje, kaip keitėsi per 20 metų pastarųjų požiūris į analinį seksą? Nu, kaip, kiekvienas gali kalbėti už save. Aš manau, kad mūsų visuomenė požiūris į analinį seksą, jis pasikeitė į laisvėjimo pusę, bet pakankamai nedaug. Toks šiek tiek duris pravėrė, bet... Turbūt taip. Netapo jis populiarus, netapo paplytis. Nu, žmonės daro. Kita vertus, nu, kaip normalų žmonės, jie intimų gyvenimą ir laiko intimių, tai yra dviejų žmonių reikalo ir jie reiškia, užsidaro duris ir jie daro tai, ką jie nori daryti. Jo, man tas yra net keistas dalykas, kai kažkas pradeda šaukti maždaug, ką mes, nu, sakykime, išeiti ir šaukti viešinti, kaip maždaug, o va, aš čia tą ir tą padariau. Nu, kam? Nelabai suprantu, tu, žinai, paklodžių purtimas, tegul jisai bus tavo, bus gal netgi ir fainiau, ta prasme. Jeigu kažkas paklaus tavęs asmeniškai, nu, pasidalink. Intimus gyvenimas ja. Nėra viešas dalykas. Jo, va, aš labai už tai. Aš irgi negaliu ginčytis, man atrodo, kad intimus gyvenimas yra intimus reikalas, bet jeigu šita tema apskritai visuomenėje padaroma tabu, iškyla daug precedentų, na, netinkamam elgesiui. Ne tai, kad netinkamam, bet kad elgesiui, kuris gali skaudinti kažkokią vieną pusę. Ir jeigu nėra savišvietos, tarkim, daug metų moteris gyveno nepatirdamas orgazmų ir galvoja, nu, taip tiesiog yra. Nu, čia taip, nu, baudė. Man rodos, kad nebūtina kalbėti apie savo asmeninio gyvenimo intimius dalykus, bet apskritai kalbėti apie tai, kas yra tas intimus gyvenimas, yra naudinga visiems. Turbūt, kad jeigu moteris nepatiria orgazmą, aišku, reikia ieškoti priežasčių, gali būti įvairių, ir psichologinių, ir visokių kitokių. Ir žinoma, meilės akto, kaip ir metodikos, aiškia, eiga. O tikriausia žmonės, jeigu eksperimentuos, jeigu pora eksperimentuos ir ieškos, kaipgi sukelt orgazmą moterį, kaip jie susijaudinti ir kaip sukelt orgazmą, tai analinio sekso ieškos paskutiniai vietoj. Vat, yra pakankamai daug galimybių ir ir, nu, aišku, jeigu labai nori, tai jie gali tai daryti, nieks jiems negali uždrausti. Mes šiek tiek palietėm anilinguso temą, tai reiškia oralinės, analinės stimuliacijos. Ir vėlgi, bandydama pasiruošti pokalbį, aš atradau tokį dalyką, kad yra vadinamas dantistinis silikonas, kurį, tarkim, lygiai taip pat vyrai gali naudoti oralinio, paprasto oralinio sekso metu, kad apsisaugoti nuo lytiškai plintančių ligų. Ir kad jis yra vartojamas būtent anilingusiui kaip priemonė išvengti nu, ten nešvarumų, bakterijų ir taip toliau. Tai yra labai plonas silikonas tokie, jie kaip silikono lapeliai ir reiškia per vyrai. Servetėlė tokia. Taip. Per jį yra daroma stimuliacija. Man čia buvo labai įdomus, ko dabar aukaisi. Nu, aš daug jau visko matęs, aš jaučiuosi senas, nežinau kodėl, bet kas čia vyksta, aš kažkaip... Nu, gerai, viskas gerai, pasirodo yra ir daiktų, nes aš jau galvau, kad aš jau daugiau žinau, negu reikia, bet... Nu, aš irgi nežinau, ir šiaip, kaip pagalvoju, daug žmonių ignoruoja tą dalyką, kad oralinis seksas taip pat gali būti lytiškai plintančių ligų pernešimo būdas. Be abejo. Tai šiuo atveju man buvo toks įdomus atradimas, kad yra tokia, reiškia, silikoninė plėvelė, kuri gali apsaugoti vyrus nuo įvairių infekcijų. Dabar aš noriu išvardinti rekomendacijas, kad jeigu jau užsimsite analiniu seksu,
ką reikėtų daryti ir ko reikėtų vengti. Mhm. Tai pirmas dalykas, tai reikia pakankamai laiko skirti preliudijai, kaip ir normaliame lytiniame akte, bet šiuo atveju turbūt ir dar daugiau, kad visi būtų atsipalaidavę, nes jeigu žmogus įsitempia ar pabijo, tai yra daug didesnis šansas jam pasidaryti sužeidimus, ten įtrūkius, išangį ir taip toliau. Tai preliudiją mes tik tai šnekos kalbam, ar jau kalbam su visais ir preparatais? Nu, manau, kad šnekos, glamonės, įvairių dalykų stimulacijos. O kas yra preparatai? Nu, ką žinau, nulaisvinantį, sakykime, koks lubrikantas ar dar kažkas. Tai next, lubrikantas. A, next, ok. Lubrikantas rekomenduoja aliejaus ir silikono pagrindo lubrikantus, kadangi jie ilgiau išlaiko drėgmę, bet labai atsargiai su aliejaus pagrindo lubrikantais, nes jie gali sugadinti prezervatyvus. Tai taip. Reiškia... Nu, šiuo atveju prezervatyvas, tai, nu taip, tai jeigu jis trūks prezervatyvas, tai čia nebent nešvara bus. Vat. Tai čia galbūt nėra tiek pavojinga, kiek vaginalinio akto metu. Nes ten ypatingai svarbu saugoti prezervatyvą nuo įplyšimo. Kadangi prarastumėt kontraceptinės priemonės. Šiuo atveju kaip ir nėra tiek svarbu, čia daugiau dėl švaros. Na, bet ir dėl lytiškai plintančių ligų, jeigu tai yra nu, jeigu, partneris. Taip, jeigu yra nepatikimas, nepatikimas partneris. Kita vertus, čia kaip ir prieštaravimą aš matau. Ypatingos sekso formos, aišku, gali būti ypatingoje situacijoje, gali būti ir su nepažįstamu žmogum, bet porose labiau tikėtina, kad, kaip pažiūrėjau, ir oralinis aktas, jo nepraktikuoja visos poros, jo praktikuoja tos poros, kur žmonės ypatingai gerai sutaria ir ypatingai jaučiasi artimi. Ir kaip nekeista, kad oralinis seksas daugiau būdingas, reiškia, poroms, vat, vaginalinį kaip ir paprasčiau pasiekti, negu oralinį, reiškia, va čia eina kalba apie įprastinis oralinis kontaktas su lyties organais. Ta pati aš manau apie analinį seksą, kad vis tik tai, na, aišku, gali būti prigėrus, tarkim, reiškia, ten kažkokioj ypatingoje situacijoje, ypatingų pojūčių ieškant, tai gali būti su mažai pažįstamu žmogum, tuomet reikia apsaugos nuo ligų, be abejo. Prezervatyvas tam tiesiog būtinas yra. Bet aš šiaip irgi man, nu, taip pat galvoju, kad netradicinės sekso rūšys, jos yra daug labiau įmanomos ir ko gero rekomenduotinas su žmogumi, kurio pasitiki. Tikrai taip. Kur nereiktų bijoti, kad čia užsikrėti, kur tu pažįsti daug metų, yra patikima, yra artimas žmogus, tai tuomet galima siekti ir kažkokiu ypatingo sekso formų. Dar viena rekomendacija yra nenaudoti nuskausminamųjų kremų. Nes galbūt, va, tarkim, ypatingai žmonėm, kurie bijo, kad tai bus skausminga ar dar kažkaip gali kilti pagunda, nes yra ten tų ir lubrikantų turbūt šiek tiek šaldančių, nuskausminančių. Bet tokiu atveju yra didesnis pavojus, kad tu nepajausi savo kūno sužeidimo. Ribų ir pasidarysi sužeidimu. Pritariu. Tada, žinoma, prieš analinį seksą jau kalbėjome nusiprausti po dušu arba netgi pasidaryti valomą aklizmą. Na, aš manau, kad būtina. Taip. Tada pirmiems kartams ypatingai tai buvo parašyta, kad merginoms rekomenduoja pozą, kai ji yra viršuje, kad galėtų kontroliuoti ir gylį sueities, ir greitį, ir visa kita, kad žmogus galėtų jaustis pakankamai užtikrintai, pati reguliuotų, pats kiek, atsipalaiduotų, reguliuotų. Kad nereiktų kentėti nuo skausmo, kad pati kontroliuotų tiek, kiek jai priimtina, kiek įmanoma. Mhm. Na ir žinoma, nepiknaudžiauti, tai yra rekomenduojama 2-3 kartus per mėnesį maksimum, jeigu jau užsiemate šitą pramogą, nes tai, kaip daug kas sako, yra kaip desertas, tai jo reikia nepersivalgyti. Na ir paskutinis dalykas, tai pereinant iš analinio į vaginalinį, oralinį ar bet kokį kitą,
būtina keisti prezervatyvą arba... Plauti špagą, taip. Plauti špagą. Aišku, jeigu iš analinio sekso po to perėti prie vaginalinio, tai jau čia jau katastrofa yra, nes makštys šitie mikrobai neturi gyventi, ten yra kiti, ten yra teisingi geri mikrobai, kurie gamina pieno rūgštį. Ten jau žarnyno lazdelė niekaip negali pakliūti, bus blogos pasekmės. Mhm. Tai tokie va yra pavojai rekomendacijos iš fiziologinės pusės, tačiau kokios yra psichologinės analinio sekso rekomendacijos ir pavojai? Tarkim, nu, jeigu mergina sutinka mylėtis analiniu būdu tik todėl, kad to nori jos vaikinas ir tai yra nu, toks kažkoks... Bet čia yra iš tikrųjų. Aš esu, kiek esu tokių porų matęs, kur žinai, bet ką padarysiu tik... Nu, tipo, kad būtum laimingas. Tai aš manau, kad yra tikrai toksai, kur, žinai, galbūt žmogus net nei nori, nei jam reikia, bet grinai daro dėl to, dėl savo antros pusės stengiasi. Tai, bet aš grįžtu prie to, kad... Šiaip smerkti negalima, tai pagaliau tai yra kiekvieno žmogaus sprendimas. Aišku, kad tikrai bus geriau ir atsipalaiduos šitą zoną ir tikrai mažiau bus tikimybės sužeidimo, jeigu jinai pati pageidaus to. Nes jeigu jinai taip prisiverčia dėl to, kad jas spaudžia vaikinas, tai nieko gero iš to nebus. Nes visiems tai yra kaip tokio gaunas, nu, ne prievarta, bet tokio prisivertimas toksai, kaip ir tarnavimas toksai, reiškia, kito įgeidžiams, tai neįsivaizduoju, kad tokia pora jinai galėtų būti tvirta. Aišku, ačiū labai Vygandai, Vygandas Vadeiša ir Viktoras Šapurovas, ačiū labai Viktorai už pokalbį. Taip pat labai dėkoju Aurelijai Kriščiūnaitei ir Katai Bitoft už garsą, Pasakos kino teatrui už salę, kurioje mes filmavome, taip pat Vismantei Rusgaitei, mūsų operatoriai nustabiai. Ir noriu pakviesti visus į Nebegėdos renginį Sultys gyvai. Tai bus lapkričio 20 dieną Kablyje. Na ir žinoma, prenumeruoti mūsų YouTube kanalą, naujienlaiškį bei apsilankyti Nebegėda.lt.